Pirmą gegužės sekmadienį BetSafe LKL pirmenybių ketvirtojo rato tiesioginė atranka kai kuriuose rungtynėse. Tai buvo vienas iš svarbesnių faktorių. Mano Jonas Stankevičius metimą iš tolimo nuotolio. Dar kartą iš toli atakuoja vilniečiai. Gytis Radzevičius pataiko. Prie žmonių. Čia vėl aikštės gynyba. 3-2 ginasi Šiauliai. Kalbėjau apie tą pražutingą schemą. Puikiai, Andy Van Vlietas, Kitsingas aukštai, Martino Echodo pagalbą. Komanda rungtynėse su Prienų Bet ekipa. Neforsuoja kol kas, gerai juda kamuolys. Lukas Uleckas iš viršaus. Van Vlietas, jo pirminis metimas. Atrodė labai žuvo gynyba. Marčiulionis visiškai laisvas, meta taikliai iš dešinio atakos krašto. Girdžiūnas beje irgi metė kartą. Martinas Echodas nemetė tritaškių dabar. Echodas, kirto ten ir Kitsingas. Ne. Arnas Butkevičius po Mindaugo Girdžiūno rezultatyvaus. Galėjo darbas, tokie perdavimai į kojas. Baigėsi Arno Butkevičius antruoju dėjimu. Girdžiūnas laisvas iš toli. Pataiko Mindaugas Girdžiūnas iš tolimo nuotolio. Jonkus iš toli. Taikliai, Ernestas Jonkus. Realizavęs baudų metimus. Gaudo Lukui dar vienas derinys. Ir dar kartą kamuolys krepšyje Andrew Gaudelokas. Idealiai Lietuvos krepšinio lygoje, o čia Gytis Radzevičius iš toli. Dar kartą meta taikliai. Ir Martinas Echodas iš viršaus, dar kartą su bonusu. Urmanavičius, kairė ranka iki galo įveikia Ivanauską vienas prieš vieną. Taško pasiimt nepavyko, nuo baudos metimo linijos buvo. Įveikia Joną Paukštę. Jis ekipa nebenukris, kaip besibaigtų likę susitikimai. Reiškia, Rytas turės pranašumą ir ketvirtfinalyje, ir pusfinalyje. Jeigu ten pasirodys sėkmingai.